Žino, koks pažymai kino aparatas. Jeigu vieną kartą jis su juo ką nors turėjo, tada antrą kartą susitik su juo tikrai norėjo. Nes ne vienas kitas vyras nemylėjo, nemokėjo, lobai elgtis negalėjo. Tik pakentė tiek, kiek jis galėjo, savo sėklas ėjo visų ir visom. Niekam negalėjo gražiom, bjauriom, girtom, laibiom. Sugebėjo prie vieną naktį duoti kukau, pigiau. Su juo pabūt norėjosi ne tik mergo. Pasik babas jį pamato, iš karto papas krato. Nes žino, koks pažymai kino aparatas. Prilandinė dienomis ir naktinis brinėtis ir blondinės ėjo ir stovėjo, nes norėjo pamatyti, ar iš tikrųjų tas bičiukas tiek galėjo padaryti. Plektų prisiklausysios norėjo pačios pabandyti, vos jisai tik baigdavo, jos už kartą svaigdavo. Kai paskui išeidavo, kvapo neatgaudavo, įlūtis gal labiau iš naujo traukdavo. Ir savo laimingos minutės laukdavo, jisai su jomis būdino žaidavo. Bet autavo jiems to, ko jau tikėjusi pasi ateidamos, visos pasitik užėjai su pasikata. Norėjo pamatyti, kur greičioji aparatą. Pasik babas jį pamato, iš karto papas krato, nes žino, koks